Antra diena mūsų dirbtuvėse, vakar labai užsivėlinu, net nežinau, grįžom gal 10 vakaro, jau, tai realiai, engine base visas persivirino, motoras visas rinka, tai motorikas lyga realiai, va, babinas susidėti ir purkštukai su filrailu. Tai pasinės dalis iki motoro, kurį jau galėtume patestuoti, ai, dar žvakės pasikeisim dėl viso piknės, ten jaučiu visas keturis ir visas ir skirtingas. Tai šiandien planas toks, kad pilame elfukus iš kalėdų senelio dirbtuvių, keičiame žvakiam tarpinėlis. Purkštukam tarpinėlis keičiam. Realį motorą bandysime prisivežti prie pėžą priekę, pasijungti pravodkę ir tada į pėžą įsidėti akumą, pažiūrėti, ar turim degimą. Ai, dar visų pirma, taip lemba reikės, dėžės jau čia kamerą nesimato, ne? Nesimato. Tai reikės užsidėti gatryną 6 bėgį dėžę ant to motoro. O kas pėžus remontuoja, tai žinot, kaip ta dėžė tenais dedas sankabą visiškai kosmiškai, negu mes pratė prie vago, tai bus jau čia iššūkis be žodžių, užsidėsim visą dėžę, privažiuosim prie pėžą ir šiandien toks planas būtų, kad tiesiog pažiūrėti, ar turim degimą ir ar prasko motorą. Porą žodžių duosim keščiai. Kesti sena! Tai man sakė pasakyti porą žodžių. Tai va, vakar surinkau motorą. Viso gero. Čia buvo daugiau negu porą. Kiek mes šių praėjo pusantras valandas, jau įdėjom motorą. Galim leisti ant žemės ir jau galėsim važiuoti.
motors pagaliau pilnai surinktas. Tai dėžę uždėjom iš antrą kartą. Pirmą kartą sudėjom, sakom, o kaip lengvai susidėjo, čia viskas kažkaip įsivaizdavom, kad bus sudėtingiau. Surinkom visą pravodkę, pririnkom viską. Uždėjom šakutę ir tada supratom, kad blogai surinkom. Neįstatėm šakutės į išminamą. Ištraukiamą čia guolį, gal sakyti reiktų. Na, tai išėmėm antrą kartą dėžę, įstatėm jau ir. Tai porą laidų perlitavom dar. Ką atradom, su porą laidų buvo klausimų, bet galiausiai išsprendėm viską. Aš šiaip net nežinau, kiek valandų yra. Pusė 11 vakaro. Naktis. Na. Naktis. Tai bandysim dar, nežinau, gal šiandien prisistumti motorą arčiau pėžą. Pradžiai planavom kaip ir tik prasukti, bet žiūrim, kad čia mum laidų viską išneša, tai gal paisir užkurt, kol ant skabų. Tai va. Be to rankom turėjo motorą atsinešti iki priekį, nes... Biški vietas nėra kramų. Jo. Ir šiaip motors sunkesnis ir nei silkės. Silkės motors su dėžė tiek pat sveria, kiek pėžo motors be dėžės. Tai bekeliant motorą su vamžiu, vamzdį sulankstę maišką. Daugiau, nežinau. Žiūrėsim, kaip čia kas gausis dar šiandien. Žinai ką, atjunk kūrą. Atjunk kūrą. Atjunkt kūrą? Jo, jo. Ai, tai gerai. Jau šie apsikiaus. Man tai baisu. Tau? Na, žiūrėk, tau per trus tik ištėtų. A, man motorą reikia. Masė yra. Jo, masė yra. Nu. Ne, gesim! Kažkas svyla. Ir čia svyla prie variklio, mats. Čia prie variklio svyla. Nes pat mai dūmė, pai. Sūkta? Sūkta. Bet pažiūrėk, priek niek netrūka. Nu. Sunk ar ne? Ne. Bet pas tavi irgi neberūks nieks, ne? Ką? Pas tavi nieks nerūks? Ne. Prasą būtų? Nu, matau, tai prasą? A, nu, aš tiesiog ar sūkas? Prasą, ką prasą? Man pasigirdo ar sūkt? Daugiau tipo. Bet kažkaip labai silpni. Ką? Labai silpni. Nu jo, nes akumus jau čia pasadins. A, nu jo. Nežinau. Supranti, tas užsikurs motoras susvis, susipurs. Na, aš sakyčiau. Ir pat maistė ten pradės lės. Jo, dėl to. Tai starterį, kai jungis va, susui. Aš ir sakau, geriau nekurt. Menkai pasi... Ne, aš iškart gesinčiu. Ne, manau geriau, ne. Nu, bet labai reiktų. Nu, geriau, kai bus įdėti normaliai, tiesiog motoras ir su. Žinau, kad niešti noris, bet tai... Ne, niešti noris, ar reikia? Nereikia. Tik svarbu, kad tam šlambučių nenupūs. Pranka, kaip apie griep, tada žinokime, kad reikia žvakės taročių su paruštų. Na, bandyk jums, bet tik pagrieps ir gesink man. Porškį. Kažkas porškį. Čia atjungi tu? Jo. Paleik jums tada. Su? Na, su. Su? Neužtenks, Mario. Ką? Neužtenks, Mario. Nebedrošimo. Labuka. Tai jau turim trečią dieną prie pėžą, kaip motorą dedam. Tai gavos vieną dieną probuom iki 12 nakties, antrą dieną probuom iki 1 nakties. Ir ką turim iš po antros dienos, tai turime jau motoriuką kaip ir tipo ale į engine bay beveik įkištą. Tai žodžiu, gavos taip, kad planas kaip ir buvo keistis minėjais, kad tiesiog pasižiūrėt, ar jis prasisuka.
užvėsit būtų buvo smog, bet neužėtėm. Tai toks dalykas, paengiam pravodkę viską ir aš atsėdysiu mašiną, paspaudžiu tą start stopą mygtuką, pradėjo mums kažkas dėgti. Nu, svilti pradėti. Visas lemputės salone šviečia, degimas dega, o pravodkė svilo. Nu, tai ten vėl nežina realiai, kaip ta pravodkė yra pas mus nuo gatino, motoras yra, tai yra vieną šlangą paimta nuo šudelė. Tai gaunasi ir naujesnių metų, nes gatinas yra 97 metų, o šudelis 21 metų. Tai ten viena fiškė alsuoklė ar kenu ten naina, tai ją pajungs, jinai mum pradėjo svilti. Kodėl ir kaip felni žina, bet tiesiog mes jos tada neengiam ir gaus, kad sugebėjom prasūkti net starterį. O prasūk starterį bandėm tipo, kaip ir užkurti tą variklį, bet nu, nebeturėjom laiką ir norą pavargę, nes buvom, gaus, buvom 14 valandų pradirbę jau. Aš dar buvau iš padarbą grįžęs pradirbęs, nu tai žodžiu, nuovargs viską metėm darbus tas ir grįžtam šiandien. Šiandien toks ir planas būtų, kad atsidarom dangtelį, įsimam vieną žvakę, įsimam babiną ir pažiūrim, ar turim skerką. Nu, tipo, pasižiūrėt, ar gatina iš viso tas kompas veikia, nes, nu, tipo, degimą ar turim. Turim degimą, žodžiu, tada gali tiek, kad ir neturim degimą, nes šį ir pėžas. Mes esam ne viską pajungę, plius turim porą va, fiškučių. Tai gali jos sudaryti taip, kad net karočio mums net neduotų jungti to kaip degimo nukoms, kad pilnai pasivestų. Tai žodžiu, nu, bet mėginsim įkišti šiandien tą variklį į vidų ir būtų žiauri faina užkurti. Bet aš man, kad ir užkursim tiesiog. Tai žodžiu, važiuojam su mum, kuriam, pėžą ir lėksim gal. Ba kaip tik stengia. Jo, kaip ir minėjom, tai kad norim dar pėžą susirinko lyr sniegą, tai turim sniegą, va, keisti ten. Čia, tau tevų kaviliukus nufilmak dar sniegą galbūt. Va, va, važiuojam. Mums bėgimą. Bėgin, prieki nešinė kliūda. Palauk, nežinau. Kaip ir nieks. Svil. Oh. Dabar taip normaliai pasvilo. Tas pats. Tu turim svilėsi va čia va. Jets. Bet jin nepajungta. Bet jin tai nepajungta. Karočiai, žodžiu, kaip ir pravodkę nusardėm, nu, tipo, pinę atsirišom, gal bus kešiukas seks, laidėlį lietėsi, o gal ir ne, bet radom ir daugiau čia tokių įdomių pasil... Nu, šiaip čia jau buvo prieš mus lituota, matos bent kelias vietos, tėvelni žino. Nu, be žodžių, tos laidus kaip ir atskyriam, kaip ir gal tvarkui, buvom pajungę vėl degimą, vis kaip ir nieks nesvyla, kol visą atiniuota, bet bus tas zapadlo, kur įdeda motorą ir mums vilt vėl pradeda. Kaip ir skerkas ar ko neturim, bet čia vėl žinkiu pantiau patikrint. Tai bandysim tiesiog krauti variklį, tada žiūrėsim, ar turim ar ne kažką tai. Nu, bandom įkišti motoriuką. Yra... Jau beveik kaip ir kišam, nu biš pratingiau negu kaip išėm man darom, tai taip. Pravodkė kaip ir susiskliam, gerai, bėgam dirbti, mažiau kalbų, daugiau darbų. Kas čia varba? Antifrizas? Ne antifrizas, vairas atsimtojas lys. Kur tas pirtų, nu? Tai nespėsi šlangį viršą. Nesakiu, ką užkirti. Tada jau padirba normaliai, jau motoras. Nauja diena garažė. Praeitą dieną užkūrėm motorą, sudėjom motorą, aišku. Ir viskas labai gerai buvo. Kūrės tikrai gan nesunkiai.
Ir kas labai numušė nuotaiką, tai kad pusašis, kurį turėjom nuo šudelio, netinka. Ir vienintelis pusašis, kurio neturėjom nuo aukselio. Tai reikėjo pirkti naują pusašį. Va, dabar turim naują pusašį. Ir skirtums, plas, ne, skiriasi ta vieta, bet ta pusė laiko. Skiriasi ta vieta, kuri dedasi į dėžį. Tai gataino trumpesnis štoks nei nuo šudelio. Todėl tokio šudo reikėjo pirkti naują pusašį. Piniginė patuština, normaliai. Liūtus, turim abai žiedą. Turėsim abai visą. Žodžiu, ką dar šiandien? Šiandien tepalus dėžės įspilsim. Dedom radiką, kad pilnai aušinius būtų, ne? Jo. Ir? Ir dar? Ratukus. Turim navarotą, priomą. Ova. Jie nykštis važiavom, kad vien tik sumontuoti. Tai va, raptariukai užmontuoti. Žvirkeliai kentis. Ką reiškia, šiandien važiuosim. Jo, tik tai aš ant taburėtis, keleivis ant sėdens. Jeigu kas turit kokį sportinį lopšį, kad ir su pasibaigusią homologaciją, parašykite į Instagramą, Instagramas šiaip bus, tai šiaip žiūri gelbėt, nes ir kuo pigiau. Gerai labai būtų, kad ne iš apačios iš šono, nes laikiklius iš šonų turim, iš apačios laikiklių neturim. Tai va, jeigu kas turit, būtų labai gerai, kad parašytumėt mums Instagramą. A dabar einam darbuotis. Žiūrėsim, kaip telp raptoriukai pėžai. Ir šiandien bandysim važiuoti.